Važiuokim. Varom. Gerą dieną, gerbiamas profesoriau ir daktarė. Taip, labai malonu. Gerbiamas Algi. Nusipelnęs liaudis. Nusipelnęs. Sveiki visi. Ačiū už žemimą. Mes su Valdu sutarėm šiandien padaryti laidą inspiruotą vieno iš jūsų laiško ir komentaros dar buvo parašytas. Jį parašė, aš neatsimenu kas, bet galų galiai nesvarbu, jis būtų draugiškai parašytas, be jokių čia nesąmonių, be jokių penktųjų kolonų. Ir čia yra 9 punktai, kuriuos mes su Valdu dabar aptarsim. Taip, taip. Mm. Nu, aš galiu pasakyti, va, toks pirmas žvilgsnis pažvelgus į tos punktus, tai yra iš esmės tie argumentai, kurie yra plačiai suvokiami Lenkų bendruomenės. Taip, taip, taip. Ir pačioje Lenkijoje maždaug taip yra galvojama. Jie nėra labai viešai diskutuojami, Lenkija stengiasi neskaluoti įvairių dalykų, bet tai čia yra dabar ne politinis, reiškia kažkoks tai manifestavimas, ten kažkoks, bet mes pabandykime tuos punktus pažiūrėti, nu, kiek tai įmanoma nešališkai. Jo. Jo, nu, vat ką tai reiškia, iš kur tas yra, palyginsim, dar kažką pažiūrėsim. Yeah. Ir aš manau, kad būtent šitas komentaras suteikia mūsų anai laidai prasmės, nes pasirodo, reiškia, svarbus laivus mūsų pajudino. Mhm. Gerai, tai dar kartą tik pasakysiu, kad čia nepiktybiškai rašė žmogus, jis, nu, normalus. Tai va, jo anotacija tokia, mano nuomonė platesnis Vilniaus problemos kontekstas nepagrindžia teiginio Lenkai okupavo Lietuvos Vilnių. Ir jis deda dvitaškį ir pirmas punktas, kuris skamba taip. Vilnius buvo lietuviškas LDK laikų prasme, jis nebuvo lietuviškas šiuolaikinė etinė prasme. Tai ką reiškia etninė priklausomybė ir kiti dalykai, kada žiūri per labai giliai istoriją? Ta prasme, savokas truputėlį keičiasi. Ir tu negali tai pasakyti, kad vat, visą laiką ta tauta tokia pati. Mes matom per mūsų 30 metų, kaip pasikeitė nuostatos. Jau tie, kurie gyveno nuo 90 metų, tai visą laiką tos prasmes kažkuria prasme keičiasi, kažkuria prasme nesikeičia. Tai ten kalbėti, kad etinė prasme, reiškia Vilnius ten lietuviškas, nelietuviškas. Vilnius yra Lietuvos sostinė. Jis visada buvo Lietuvos sostinė. O čia tokia ne visose valstybėse taip yra. Kitose yra šokinėjantis tenai. Mes turim, žinoma, kad Kernavė. Jo, kad Kernavė, reiškia, ten Trakai. Nu, tai taip, tai buvo dar ta sostinė samprata formavosi. Bet tikroji samprata sostinės, taip kaip mes daug mažiau suprantam, atsiranda Gedimino laikais. Mhm. Kada atsiranda raštinė, kada atsiranda, reiškia, tos institucijos kažkokios, tai nu, kiek jos gali būti ten viduramžių, žinai. Bet ta prasme, ir čia yra ne šiaip 10 ar 20 metų, tai yra daug metų. Ir reikia suprasti, kad Vilnius sostinės statusą išlaikė netgi Rusijos imperijos okupacijos metais, todėl kad ten sėdėjo generalgubernatorius, nu, kurio rūmose dabar prezidentas mūsų reziduoja. Tai reiškia, tas centras visą laiką buvo centras. Čia gal tik išimtis buvo pirmo pasaulinio karo metais, kada vokiečiai, reiškia, nusprendžia to, reiškia, Oberosto sostinę Kauną padaryti. Mhm. Čia yra jų išimtis. Ir tai divizija sėdėjo čia Vilniuje. Tai aš manau, kad čia tas yra tiesiog ir tai viskas paremta Lietuvoje. Kelių tinklas, reiškia, kaimas aprūpinantis miestą, nu visos tos tokios struktūros. Tai vis jos susiformavusios nuo seno, tai niekam į galvą neteitų suabejoti, reiškia, kad Vilnius yra čia kažkoks etinis, jis yra tiesiog visos tos valstybės sostinė, nes ta skirtis, pavyzdžiui, tokia, kad čia lietuviai, gudai, lenkai ar kažkaip, tai tas atsiranda vėlais laikais, iš esmės. O kad Lietuva kūrėsi tautinių pagrindų, tai tiesiog tuo metu tos valstybės taip ir tvėrėsi, ta pati Lenkija kūrėsi tautinių pagrindų, o kokiu pagrindu ten kūrėsi. Tik tai tie, kad reiškia tas sutapatinimas kalbos, tapatinimas su valstybingumu ir taip toliau, nu tai jis nėra iki galo tvarkoj. Ir sakykim, man, pavyzdžiui, žymiai labiau imponuotų tokia pozicija Lietuvos valstybės, kad jinai būtų sakius, kad ten, reiškia, LDK tradicijas perima ir, sakykim, pavyzdžiui, Karūnos LDK siena. Nu, pagalbinau, nepažiūrėtum ir ten viskas aišku. Dabar kalbėjimas apie tai, kad, nu, tarsi iš to daroma išvada, kad jeigu jau Lietuva tautinė, tai tada ne Vilnius sostinė. Nu, tai kokiu čia pagrindu? Tuo labiau, kad tas lietuvių gyvenamas laukas aplinkui Vilnių žiedas toksais yra pastebimas irgi. Tiesiog miestas labiausiai įtakojamas buvo tų, sakykime, integracinių procesų, tarp jų kaip ir šiandien. Mes irgi, pavyzdžiui, kur daugiausiai tų tokių, reiškia, nu, vadinkim, globalistais to žmonės. Vis tiek Vilnius yra. Natūraliai sostinė,
kontaktai, važinėjimai ir taip toliau. Tai čia tokie natūralūs procesai. Bet, pavyzdžiui, tu pasakyk dabar žmogui 19 amžiuje, kad Vilnius nėra centras, nu kokiu pagrindu? Tai aš manau, kad čia yra supainiojimas ir sugalvojimas, kad ta jau vadinamoji Kauno Lietuva buvo grinai tautinė valstybė. Nu, bet taipgi nebuvo. Buvo ir Lenkų mokyklos išlaikomos ir veikė, reiškia, organizacijos įvairios. Taigi nebuvo čia taip jau viskas žiauru. Nu, ir kitas dalykas, kuris man visą laiką atrodo svarbus, nu, tai gine Lietuvė užėmė Karūnos žemės ir nesakė, kad čia Lietuva kažkokiu būdu, žinai. Nu, ta prasme, tas toks tranzicijos laiko metu kalbėti, kad, reiškia, lietuvių tautiniai valstybėje neturėjo ryšio su Vilnium, nu, tai tas nieko nereiškia. Nes, nu, reikia įsivaizduoti, reiškia, ten visą laiką remiasi procentais, kas kokią kalbą kalbėjo. Nu, tai ar kalba, ar ten kaip save įsivaizdavo. Tai įsivaizdavimai yra sudėtingi. 19-20 amžiaus sandoriui, kas yra lietuvis, kas yra lenkas, yra daug įvairiausių. Tai čia labai geras pavyzdys. Tu pasakyk škotui, kad jis yra anglas. Snukį gausi. Tai ir teisingai, ir tada nekyla diskusijų. No. Tada visi supranta, kad čia škotija yra. Tai va, bet nors nuo škotai pradėjo kalbėti angliškai ir ten dabar va, truputį bando tą grįžti prie savo tų gėlų kalbos, ten keltų. Tai va, tai čia šitoj vietoj tas argumentas nėra iki galo tvarkoj, nes aš suprantu, apie ką galvojo Pilsudskis. Mm-hmm. Ir kaip jie ten masto. Jie masto, kad reiškia, Lietuva jau ištirpo Lenkijoje visą, taip, su savo visą istorinai, Lenkijos dalis, o ta Kauno Lietuva čia kažkoks naujadaras. Tai čia jų toks konceptas, reiškia. Nes jums reikėjo kažką sugalvoti, ne? Nu, gal ir norėjo, bet kitas dalykas, reiškia, nu, kai kūrėsi valstybė, atsikūrė jinai, nu, tu visokių variantų turi. Ir tu negali pasakyti, kad tavo variantas čia teisingas. Nes taip, kaip matė, pavyzdžiui, Nandekai, nacionaldemokratai, reiškia, Lenkijos, tai iš viso matėt, kad visus čia reikia atlenkinti ir baigtas reikalas, reiškia, tokia vientisa tautinė tokia valstybė. Taip, Nandekų pozicija būtų artima mūsų tautininkams, o jeigu taip pagal, jeigu taip nežiūrinti vėliavas. Tai aš čia nemanau, kad tas argumentas yra labai svarbus, to labiau, kad ir Vilniaus tose surašymuose, reiškia, yra tas katalikų elementas, kuris yra toks labai sunkiai pasakomas. Ir ta pati Kauno Lietuva nebuvo tokia labai lietuviška. Aš, pavyzdžiui, nu, bet kaunėtis, kadangi esu, taigi dar mano vaikystės laikais važiuodavome mes į sodą ten prie Lapių, reiškia, ir ten autobusas kalbėjo lenkiškai, tai Kaunėgi ten ta Turgaus kalba, taigi Šančiuose tai labai lietuviškas elementas, bet vis tiek dominuodavo tokia keista kalba. Tai dėl to, reiškia, tų tautinių dalykų painioti su to, kas kieno sostinė, tai čia tikrai nevertėtų. Ir dabar va, tas laikotarpis atėjo, kada mes turim tautinę valstybę. Tas laikotarpis baigėsi. Ne, nu, kažkuria prasme traukėsi. Jis kitoks dabar. Kitoks suvokimas, kas yra valstybė. Dabar tu paaiškink, kad Vilnius ne Lietuvos sostinė. Nu, tai irgi negerai. Tai aš manau, kad šitoj vietoj tas... Ir dar gal vieną elementą pasakyčiau. Kad jeigu jau taip žiūrėti, tai tada atsiranda pagrindo tautinių principų, ką nors stumti, mažinti, nes tie, reiškia, nepagrindinės tautos žmonės tarsi tampa pavojus. Tai nelojausiai. Nelojausiai, man tas labai nepriimtina, todėl kad aš manau, jeigu Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo tolerantiška valstybė, tos tolerancijos pakankamai buvo ir tai tautiniai Lietuvos valstybei. Buvogi ten ir žydų, ir lenkų, ir vokiečių, ko tikrai nebuvo. Tai mes gal šito dalyko taip nekelkime, tiesiog reikia pasakyti, kad atkuriant Lietuvos valstybę, visų pirma valstybę, tai vis tiek jinai yra pirmumo teisė turi LDK istoriją. Kaip jau ten lietuvių-baltarusių santykiai klostės ir taip toliau, čia atskiras gal klausimas, bet tas reiškia pasakymas, kad kadangi ten Vilnius kalbėjo lenkiškai, tai yra lenkų, nu tai taip negalima daryti. Tai tada mes turime labai kreivai žiūrėti bet kokias tris raides ir žinai, bet kokius reikalus, nes čia kelia pavojų nacionaliniam saugumui. Nors gal tai galėtų būti kultūrinis klausimas. Tai aš dėl to manau, kad tas argumentas tikrai nėra toksai labai svarbus, nors tuo metu to buvo remiamas ir to buvo operuojama. Mhm. Eikim toliau, ne? Toliau antras punktas. Subirėjus Rusijos imperijai tarpusavyje konkuravo keli etniniai kleimai į Vilnių. Na, čia pretenzijos kleimai, angliškai, tai antras punktas. Nu, tai taip, tai pretendavo daugas, tai pretendavo bolševikai. Taip. Tikrai. Man apsidai šitas su visą pagarbą, tai rašiausiam žmogui, bet čia
ar čia argumentas apskritai, jeigu keli konkuravo, tai, tai ne, ką tai priduoda? Visi vienodi. Tai visi vienodi. Nu, tai, bet čia logikos tai Donetsko Respublika. Nu tai va. Nu, tai tas pats. Tai reiškia, kadangi visi dalyvavo, tai visi vienodai svarbus. Nu tai nebuvo vienodai svarbus. Jeigu būtų ir kas, sakykime, tą labai tą vat, nuomonę tokią diskredituoja, tai tas 22 metų referendumas. Nu tai dabar čia vidurinė Lietuva, o patys įstojo į Lenkiją be jokių pasiekmių. Ne? Tai palauk. Tai ką tai rodo? Tai rodo, kad tai buvo dirbtinas daiktas. Nes niekas tos vidurinės Lietuvos nemylėjo be mažos grupės aplinkui Pilsudskį, ar Pilsudskis asmeniškai vos ne vienas. Tai kokia čia kita Lietuvos koncepcija? Čia visiems aišku, čia buvo lenkiškas reikalas, reiškia, ir lenkiškumo pagrindu buvo visas tas reikalas. Mhm. O kad tie žmonės buvo vietiniai, tai buvo ir vietiniai, taip, be abejonės. Trečias. Nei vienas išimtinai etinis kleimas, pretenzija, nėra teisingas, kiekvienas turi trūkumų ir privalumų. Čia, dabar, susistotas viestas, be abejo, kad taip yra. Na, tai tada, reiškia, tai čia taip, jeigu žiūrint, tai tada bet kas galėtų bet kur būti tuo pačiu pagrindu. Tai čia galima pateisinti visai ir policininkai, ir nusikalteliai, visi yra vienodai svarbus. Nu, tai negali tai būti, tam tikra prasme jie žmonės, žinai. Mm. Bet čia gal ne dėl to, kad čia kažkokiais nusikalteliais mes vadinam, bet faktas, kad negalima statyti vieną gretą visų. Ir, pavyzdžiui, kas lietuvius labai nervavo šito istorijoje. Jie matė Lenkiją kaip tos pačios nelaimės ištiktą kraštą. Jeigu mes kalbam apie, pavyzdžiui, ten 19 metų pradžią. Ne? Ir jie tikisi, kad Lenkija išsivadavusi iš imperijų priklausomybės, jinai bus geresnė. Jinai bus geresnė, jinai respektuos Lietuvos valstybę, reiškia, tai buvo tikimasi. Kad bus reiškia, bendradarbiavimas, galbūt kažkokio tai tarpusavio respekto pagrindų statomas. Taip natūraliai lietuviam atrodė. Tai kaip tu dabar gali pasakyti, reiškia, kad čia va dabar iš Rusijos imperijos atėjo, tai turi būtinai Lenkija. Tai va čia lietuvis tas labiausiai ir nervavo šitą vietą. Ir kada va, ypatingai po to pevekų perversmo Kaune, na tai... Bandymo perversmo. Nu tai ten rimtas bandymas buvo. Ir tada jau tada labai sugedo santykiai. Nu, tos meilės gal labai nebuvo, bet nebuvo nei lietuvių meilės lenkam, nei lenkų lietuviams. Aiškia, tas toks laikas yra, kada tu labiau rūpinęs, nu, savi svetimi atsiskiria tuo tautiniu tokiu pagrindu. Galų galėtos bažnyčios kovos, kurios vyko ten dėl kalbos, toks tautinis konfliktas, kultūrinis iš esmės. Tai čia šitoje vietoje gal mes nedarykime iš tų žmonių, reiškia, angelų, kai patys nesam labai angelai. Bet tas dėliojimas reiškia, kad čia visi vienodin, tai taip negalima daryti. Nu, tai tada mes turim ištraukti vokiečius, mes turim ištraukti, reiškia, ten dar visokias jėgas, kokias ten tuo metu buvo, reiškia, ten tos baltosios Rusijos jėgos, tai ką dabar Rusai irgi ten tie baltieji turėjo teisę, tai gal jie turėjo teisę į visą tą padalinimų teritoriją, jeigu taip pasižiūrėjus. Ne? Nu, tai visi vienodi, taip negalima daryti. Nes vis tik tai Lietuvos valstybė, tai yra buvęs faktas šimtmečių egzistavimo ir abiejų tautų respublikos sukūrimas nepanaikino Lietuvos valstybingumo, niekada lietuviai nemanė, kad tai yra valstybingumo praradimas, tai buvo tiesiog ėjimas į vedybas, dalį aukojant savo suvereniteto, bet jokių būdų nepasakant, kad dabar yra vyresnysis brolis ir jaunesnysis brolis. Tačiau tai, ko Lenkai niekaip nenori suprasti. Jie niekaip šito nesupranta ir jie galvoja, kad jeigu Lenkijos karalius, tai reiškia, jis yra aukščiau už didį kunigaikštį, tai jo titulas yra aukštesnis, bet tai nereiškia, kad jie nėra lygiai verčiai tam tikroje srityje. Ir, pavyzdžiui, abiejų tautų respublikoje tikrai niekada nebuvo žiūrima, kad karūna užvaldė Lietuvą. O taip niekada, ten buvo labai prižiūrima, kad taip nebūtų. Taip, valdovai vadindavo karalių pagal aukščiausią titulą. Mhm. Tai yra natūralus dalykas. Kaip ir mes šiandieną gyra žmonės daug turi pareigų, bet pagal kažkurį pagrindinį mes vadinam. Tai bet tas suvokimas, kad reiškia, tai yra mūsų jungtinė valstybė. Aš pasakyčiau, kad to, nes to suvokimo trūkumą aš stebėjau ir ankstesniais laikais. Sukilimų metu, kada lietuviai patys sukurdavo savo vadovybę. Tai jiems savaime suprantamas dalykas. Už tai, kad jeigu mes esam atskira valstybė, nu, kaip sakyt valstybė, nu, ta tauta vadinkime, senovinė ta tauta, tai mes natūraliai kūrėm savo vadovybę. Radanai didžiausia Narados Lietuvos, vat pavadinimas, ne? Nu, ir tada ten Lenkijoje ten kaip čia gali vadintis kažkokia vos neligiavertė valdžia, žinau. Nu, tai va, bet tai kas tai atsitinka? Tada paima
nuima tą vadą, nu šiuo atveju ten Jasinskį, pavyzdžiui, nuima nuo valdžios, pastato ten generolą Verhorstą. Nu ir kas, ir viskas sirsta, štai kad sugriauni kūną. Čia ne dėl to, kad mes esam valdiniai, kuriuos reikia ginti, bet mes patys iš savęs, bet mes esam broliai. Tas suvokimas, jis gyvas. Ir vat šitie veiksmai, reiškia, tokie reiškia nustumimą, jie ir sukelia tą pasipriešinimą. Jie sukelia reakciją. Jeigu būtų Lenkija ėjus per Lietuvą, o ne per primetant viską, jinai būtų turėjus absoliučiai patikimus kaimynus. Ir čia yra klaida, vat šitoj vietoj, ir niekas nenori pripažinti, kurioje vietoje yra klaida. Ne taip reikėjo daryti. Juk buvo tų bandymų, ir važiavo tos delegacijos, ir kalbėjo, reiškia, bet tą reikėjo nuoširdžiai ir daryti. Aišku, kad buvo Lietuvos valstybės stipriai įtakojama Vokietijos, o tai ką mums daryti? O kurioje vietoje mes į ką turėjom atsiremti? Tai nebuvo kitų variantų. Ne. Jeigu, pavyzdžiui, Lenkijos valstybės kūrimo toj bylo, žinai, būtų ta vieta Lietuvai kažkokia rimtesnė numatyta, nu, tai tada galbūt ir prisijungia, ten, kai 16-17 metais, kai tie Lenkijos pripažinimai yra, ir, pavyzdžiui, ten būtų padarytas kažkoks pranešimas, kad vat, mes atkuriam abiejų tautų respubliką, nu kaip ir buvo pasakyta, mes atkuriam Lenkiją 1772 metų sieną. Tai jeigu vietoj žodis Lenkija būtų pasakyta Lenkų lietuvių valstybė, gal reikalai būtų judėti. Supranti, o čia vat ir yra tas dalykas, kad tas bandymas padaryti viską griežtai ant savo tautinio pagrindo sutrukdo Lenkijai tapti didelę galingą jėgą. Ir tai visą laiką kartojasi. Ir tai nėra Lietuvos kilmės problema. Tai yra tiesiog Lenkų suvokimo savo tautos, nu, kuris reiškia, kitiem nepalieka daug erdvės. O kur problema? Eikim toliau. Ketvirtas punktas. Lietuvių kleimas Vilniuje nebuvo stiprus, ypač dėl to, kad vietinių lietuvių buvo itin mažai. 18-19 signatarai Vilnių kurti valstybės atvažiavo iš kitų miestų. Tai jeigu jie kūrė, reiškia, čia eina kalba tikriausiai apie Lietuvos tarybą, nu, tai Lietuvos taryba turėjo atstovauti. Tai nėra rinktas organas. Jisai karo metu suformuotas tam, kad atstovautų Lietuvą, tai natūraliai, kad visos provincijos, visi kraštai atsiuntė savo atstovus. Tai čia natūralu. Bet buvo ir vilniečių. Tai jau kaip kitaip, tai jeigu vien vilniečiai atstovautų, tai čia dabar jau būtų gerai. Nu tai, ką žinau, natūraliai taip yra. Tai tas kleimas, visų pirma žodis kleimas yra labai toksai, ne, nu toksai paskolintas. Vadinkim daiktus taip, kaip jie tuo metu, nes tai buvo tautos tuo metu. Žmonės suvokė save kaip tautos, bet buvo daug įvairių tokių maišytų variantų. Nu tai va, yra tas senas, tradicinis, bajoriškas, gentė, lituanus, nacionė, polonus. Nu tai yra šitų žmonių kažkiek. Jie gal nėra labai skaitlingi, bet jie intelektualiniu požiūriu tikrai stiprus. Yra žmonės, kurie paprastai, tu lenkas ar lietuvis, ne? Ir yra tikrai lenkai, yra tikrai lietuviai. Nors gali būti kiliai iš tos pačios tautos. Tai yra toks apsisprendimo laikotarpis. Tai tu lietuvio, kaip jie galėjo būti, o kas ta lietuvybė ten atstovavo. Tai Lenkija dar turėjo, Lenkijos karalystė buvo kažkokie, tai jos tenai autonomijos požymiai, ypatingai iki 1830 metų, kas pas mus buvo. Sėvero-zapadnai krai. Ant ko pastatysi? Nebuvo ant ko labai statyti ir tos jėgos labai nebuvo, bet tai patikima kaip kažkoks, reiškia, silpnumo ir tokio netobulumo. Nu, tai Lenkija turėjo tos autonomijos, dėja, mes jos neturėjo. Dėl to mes ir liūdniau gyvenom. Aišku, mes gal mažiau buvom išskaidyti tarp to okupacinių zonų, kas Lenkija paskui draskiai gabalus, nu bet tai ką darysi, reiškia. Nes iš esmės tas, sakykime, bajoriškasis tas laikotarpis 19 amžiaus pirmoj pusėj, pradžioj netgi, sakykime, nu tai liktai panašiai atrodė tiek tie Lenkai, tiek tie Lietuviai, ir tie buvo tokie silpni valstybę praradę. Nu paskui sustiprėjo ir ta literatūra vystėsi, nes iš tikrųjų 19 amžiai liūdnai atrodė lietuvių, ta mūsų tauta, kiek jos ten tada buvo už tai, kad nu, neturėjome tos tautinės inteligencijos, o tie, kurie vystė tą, jie kalbėjo lenkiškai ir labai greitai Lenkija jos adaptavo. Nors tiesą sakant, ten yra visiškai lietuviški tie žmonės, jie tik tai kalba, ta kalba tas pas Mickevičius ir kiti. Tai mes jos kažkaip labai gražiai paima mane lenkiškai kultūrai ir sakom, jie jau Lenkai buvo. Nu, Lenkai tam tikrą prasme, bet Lenkai kultūriškai. Bet jeigu mes sakysim, ar jie karūna, ar Lietuva, jeigu tai paklaustume, 19-18 amžiaus kalbant, tai jiem tada, nu, ką išneka, ta, ne? Tas pastadas Kosciuška, jis akivaizdžiai save
tapatino su Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, nors paskui buvo Lenkijos jau karalystės generolas, bet jisai visą laiką turi aiškę afiliaciją, su kuo jisai susijęs. Tai va čia yra tas supainiojimas va šito tautinio, valstybinio lygmens, jisai privedė prie šito konflikto ir jis toliau yra darbas. Man, pavyzdžiui, visą laiką labai nepatinka, kada Lenkija vadina pirmoji respublika, antroji respublika. Ja. Tai ne tas pačios valstybės visiškai. Todėl, kad pirmoji respublika buvo abiejų tautų respublika. Tai čia nebuvo kaip... vien Lenkija. Ir tai ne tik oficialus pavadinimas, nu, realiai taip jinai buvo. Čia kaip mūsiškiai, kai kurie sako, kad dabar yra Lietuvos antroji respublika. O aš čia pagal tavo logiką, jinai ir turėtų būti antroji respublika, jeigu mes visiškai... Tai buvo, pagal mano logiką turėtų būti, jeigu mes Lenkai sako, kad čia pirmoji respublika ir na, buvo lietuvių Lenkų, tai tada lietuvių aš trečioji respublika. Nu taip. Trečioji. Aišku, pas mus tokio dalyko nėra dėl to, kad savo laiku mes manim, kad tas lenkmetis yra jau ne mūsų istorija. Bet tai čia buvo... Atsimenu, Paksas paleido šitą, ar ten koks nors jo padėjėjas ir mąstytojas, kad antroji respublika man jau tada buvo šlykštų čia prieš, prieš kiek čia daug metų, prieš 15. Šiaip čia yra prancūziška tradicija, numeruoti tas respublikas, ja. Nes jos iš tikrųjų kiekviena yra unikali ir negali pasakyti, kad tai yra, nu, jeigu tarp, sakykime, 18, 40 ir 90 metų respublika egzistuoja nu, tiesioginės reiškia, sąsajos, tai tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lietuvos respublikos jau yra kitas ryšys, nes realiai iš to daikto kilo kelios respublikos. Tiesiog iš to daikto. Kaip Austro-Vengrijoje tas pats atsitinka, reiškia, irgi tos tautos susikūrė tos imperijos vietoje. Ir niekas gi nesako, kad reiškia, ta imperija čia buvo tik tai Austrų. Nu ne, taigi buvo tada ir visos kitos tautos. Vengrijos, pavyzdžiui, karalystės suvokimų. Tai jie, Slovenai netgi. Nu, jie niekur nedingo, tai Vengrijos karalystė buvo ir didelė ta Vengrijos karalystė ir Vengrai ta, bet, pavyzdžiui, kitos tautos tai nesako, kad ten jų nebuvo. Arba mūsų tenai užkariavo Vengrai, nu, nei užkariavo, nei ką, ten buvo tos didelės imperijos, reiškia, Habsburgų valdų tai su įvairiom tradicijom, reiškia, tiesimas, o tokia forma. Bet tai niekas nenuneigė, kad, reiškia, kuratų nebuvo ten kokių. Tai kuratai matosi, istoriškai yra ir jie turėjo savo ten atsos. Tai labiau ten kokie Osmanų imperijos ten gabalai, tai ten jie visai turi tą patybę savo. Jie turėjo ten didelę vasalinę autonomiją ir veikia kaip atskiri kraštai, nors ir pavaldus buvo tai didžiai portai. Tai dėl to reiškia tas mūsų toks spekuliatyvus to daikto perimimas. Ir jisai, aišku, jisai turi vieną labai rimtą argumentą. Mūsų istoriografija šitoj vietoj elgiasi nedrąsiai, arba dar kas yra blogai, kad labai dažnai patys bijo net kelti tokius klausimus. Tai aš čia savo aplinkoje, 18 amžiaus aplinkoje, nu, dažnai su to susidurdavau. Nu, sakau, tai mes galim kada nors nu, tokius klausimus užduoti rimtai. Ne tik tai, kiek Lietuvos buvo ten toje abiejų tautų respublikoje, bet sakykime tai, kad dėl to mano knyga vadinasi, kai Varšuva ir Lenkija buvo mūsų. Tai kas čia per daiktas? Taigi čia tas pats, kaip Lenkija manė, kad tai yra jos žemės Lietuva, taip Lietuva manė, kad Lenkija yra jos žemės. Tai yra, reiškia, toks vidurdinių principų viskas veikia. Tai nebuvo užsienis, be jokios abejo. Ir kai tu diskusijoje net su civilizuotu Lenku pasakai, kad jeigu neliko Lietuvos, tai tada neliko ir Lenkijos. Ir niekaip to nesupranta, supyksta. Nu, tai Lenkija jinai atsigavo per Napoleono žygį. Aš kalbu apie Liublino uniją šiuo atveju. Jeigu jie sako, mes pradėjom Lietuvą. Tai aš sakau jiems, jeigu jūs pradėjot Lietuvą, tai aš įjungsiu tą pačią logiką ir sakysiu, kad mes jūs pradėjom ir jūsų neliko. Taip. Tai jiems tas nepramušo niekaip. Ne. Matai, ten yra aišku, apsileidimas mūsų valstybės, va čia reikia prisipažinti, jau labai senai, jau 15 amžiaus pradžioj, kada reiškia, tos linijos nebuvo išlaikytos. Nes buvo pažiūrėta kaip į tokią asmeninę nusavybę, žinai, nu, tarkime, ten Jogailos, vat, kaip paimsi mane, kad jisai va, dabar kaip nori, taip daro. Ir jisai tampa Lenkijos karalimi ir tarsi tada Lietuva, reiškia, ir ten paskui yra reiškia, tie aktai, ten ir Horodlės unija, paskui ir kiti, kurie, reiškia, ten pasakoma, kad ta Lietuva yra prišlėjama prie Lenkijos, ne, nu, tas yra tas visas garsusis reikalas. Taip. Tai tas buvo deklaruota. Bet netapo kūnų. Todėl, kad skirtumai buvo didžiuliai. Lenkijos karalystė nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės skyrėsi iš esmės savo papročiais, savo netgi valdymo formą. Mus buvo žymiai vertikalesnė santvarka. Mūsų kunigaikščiai buvo viešpats. Ta prasme, jie iš tikrųjų, nu, tai hospodaras, žodis pavadinimas jau vienka reiškia. Tai,
O jau 16 amžiuje jau jos tiek suartėjo, kad galėjo įti į uniją ir turėti tas pačias taisyklės, arba panašias taisyklės, nes įstatymai skiriasi iki galo. Bet mes negalime to sakyti, kad dabar per Liublino uniją Lietuva buvo prijungta prie Lenkijos. Čia buvo tokia, toks variantas, Lenkų siūlomas Liublino Seime. Ir tai buvo tas pavojingas dalykas, ko lietuviai bijojo labai, kad taip gali atsitikti. Ir tos žemės, kurios buvo prijungtos prie Lenkijos, tai yra tos Ukrainos, sakykime, žemės, tai jos iš tikrųjų taip ir patapo, va šito, prijungimu prie Lenkijos. Bet ta likusi dalis nebuvo prijungta. Jinai buvo šitoj vietoj susivienyti lygiai teisiškumo principu ir mes turime šitą laikyti. Ir tai yra šitos valstybės galios ir ilgamžiškumo šaltinis. Štai, kad atsirado ne šiaip priklausomi užkariautos, prišlietos kažkokios žemės, bet savo laisvę ir garbę išlaikiusi bajoriškoji Lietuvos tauta. Ir kartais, kai mes sakom Lietuvos didžioji kunigaikštystė, mes kartais užmirštam, kad trumpa versija jos buvo Lietuva. Jis vadinasi Lietuva. Taip ir didžioji kunigaikštystė, naudojamas ir tas žodis. Bet šiaip žodis yra Lietuva ir pareigybės yra Lietuvos pareigybės. Tai tos Lietuvos pareigybės, pavyzdžiui, Lietuvos didysis etmonas, Vėlgi Hetman Litevski, lenkiškai gūnasi, jis yra lygiavertis Vėlgi Hetman Koronai. Tai čia reiškia rodo statusus. Ir jie nėra viens virš kito. Jie yra lygiaverčiai. Tai va čia rodo tos valstybės sandarai lietuviams, tos sąlygos tenkino. Tenkino juos ir jie dėl to žiūrėjo abiejų tautų respubliką kaip į savo valstybę. Labai akivaizdžiai. Ir tiesą sakant, ir mes šiandien turėtume taip pat žiūrėti abiejų tautų respubliką kaip į mūsų valstybę. Tas sunkiai einasi, kadangi ten, žinai, kada tu matai tą margumyną ten ir visus kitus dalykus ir tada, žinai, tie mūsų jau 20 amžiaus aušroje ar vidury ten gimę žmonės, jiems labai sunku tokius dalykus suprasti, bet tai yra susiję ir su tam tikru auklim ir su mokymu. Bet didžiausia problema yra, kad mes, na, iš tikrųjų, nepažinom to 18 amžiaus, nepažinom to 17, to 16, bet dabar jau mūsų žinios gerokai užaugo, į valdovų rūmus reikia naiti. Jau iš karto tu matai, kad čia viskas yra kitaip. Ir tas sostas yra, reiškia, ir valdovai palaidoti katedros požemės ir kiti dalykai. Tai kaip čia tu tokius daiktus ištrinsi, kur palaidotas Vytautas? Vilniui. Nu ir viskas, čia ir yra sostinė. Mums Vilnius yra tiek pat svarbus, kiek Danam Roskildė. Tai tu dabar pabandyk iš Danų Roskildę paimti arba Upsalą iš Švedijos, kur palaidoti valdovai. Tai turėsi reikalų, tai lygiai turi reikalų ir Lenkija. Ir aš niekada nesuprantu to tokio agresyvaus noro užimti, kai tu iš principo turi draugą. O šiandien mes turim. Mes turim draugai esam. Ir jeigu mes esam draugai lygiaverčiai, tai mes esam labai stiprus vienas. Taip. Ir tada prie šito sąjungos, va, tų dviejų molekulių susijungimo, gali jungtis kiti. O jeigu tu sakai, mes jūs užvaldėm ir jūs dabar turit paklusti, prie tokios sąjungos nieks nesijungs, nes tokie jau yra truputį toliau rytis. Tai reikia visą laiką atsirinkti, ar tu esi despotija, ar tu esi ta, kuri sugeba tapti širdimi stiprios sąjungos. Penktas punktas. Vilniuje paskelbė Lietuvos valstybę, tuo metu lietuviai faktiškai Vilniaus nekontroliavo. Nu, ką reiškia nekontroliavo? Nekontroliavo ta prasme, kad mes buvom, beje, ką Lenkija labai kontroliavo Vilnių. Tai niekas ten jo nekontroliavo, todėl, kad tuo metu, kada pasitraukė vokiečių kariuomenė, čia imasi tik tai pradžia visos organizacijos. Ir kūrėma ir Lietuvos ten valstybė, ir Lenkų valstybė, ir bolševikų valstybė, ir Baltarusiai čia kažką bandė, reiškia, nu tai visi bando kažką tai daryti. Nu tuose bandymuose labiausiai pasiruošę buvo be abejonės Lenkai. Dėl ko? Nu dėl to, kad jie anksčiau ėmėsi tam tikrų darbų. Dėl to, kad turėjo daugiau inteligentijos. Dėl to, kad buvo nemaža dalis žmonių, kurie nusprendė būti Lenkais. Na ir visa kita, reiškia, ir galų galia jie dar išlaikė ir savo elitą ir visus kitus dalykus. O kas rūpinosi Lietuva? Kur tie Radvilos Sapiegos ir visi kiti? Jiegi nusprendė būti Lenkais. Tos didžiosios giminės jau 19 amžiuje jos nusprendžia būti Lenkais, akivaizdžiai skyrus keletą žmonių, kurie taip nedaro, reiškia, kurie stengiasi. Nes 19 amžius yra laikas, kaip ir mūsų šalį pervažiavo Rusijos volas. Ir tam volėje tu kaida esi, tai tada tu ten atrodo bet koks laisvės spindulėlis ir ten, pavyzdžiui,
Nagi buvo čia ir per 30-31 metų sukilimą, kalbų, gal čia reiktų lietuvišką daugiau daryti. Nusisako, ne, dabar šitoj kovoj mes nesiskaidykim, eikim iš vien, mums svarbiausia yra rusus nuversti, o paskui jau mes ten išsiaiškinsim. Taipgi buvo kalbama. Mhm. Tai ir tas prisidėjo prie to reiškia susitapatymo su Lenkijos idėja. Bet tai niekada nieks nesitikėjo, kad Lenkija galėtų dabar, reiškia, diskutuoti lietuvių teisę būti valstybė. Tai buvo neįmanomas dalykas. Tuo metu tai buvo visiškai nepriimtina. Ir dėl to, reiškia, tas supaprastymas situacijos 20 amžiaus pradžioje privedė prie konflikto, nes kito būdo būti šitoj sąjungai lygiaverčiais, kaip parodyti savo teises, mes neturėjom. Ir mes tą rodėm, kiek galėjom. Bet jėgos buvo nepalyginamai silpnesnės. Netgi Kaune, kuris jau čia visi įsivaizduojamas, kad čia baisus Lietuvos miestas, reiškia, taigi akivaizdžiai ten pradžioj, reiškia, tas lenkiškas judėjimas, jisai nuima tarsi virš, bet tik tai tiek, kad aš kiek pastebėjau, tiek Kaune, tiek paskui tiesą sakant ir Vilniui, priešiškumo tarp lietuvių lenkų tokio aiškaus nebuvo. Jis buvo daugiau sukurtas vėliau. Ir dėl ko, pavyzdžiui, mažai kalbama apie tai, mažai žinoma apie tai. Kodėl, pavyzdžiui, Želigovskui nepavyko sumobilizuoti į savo tą vidurinės Lietuvos kariuomenės vietinių žmonių? Taigi nepavyko. Dėl kad karas su Lietuva buvo labai nepopuliarus. Šitam krašte visą laiką buvo suvokiama, kad tai yra tam tikra bendra imtis, bendra erdvė, ir visi jie čia žino, kiekvienas turi savo tapatybę, ar maždaug turi, bet jiem nėra priešas. Jiem nėra priešas. Nu, priešų jau tapo. Šeštas. Prasidėjus mūšiams dėl Vilniaus, jie vyko tarp Lenkų ir Sovietų sąjungos. Lietuviai buvo stebėtojai. Čia geros stipriausia jų kortą. Kaip čia pasakyt? Lietuviai jautė, kad Lenkijos vizijoje jiems vietos mažai. Ir kada, pavyzdžiui, 19 metų pradžioje arba 18 pabaigoje, kada buvo kvietimas bendras ginti Vilnių nuo bolševikų, tai lietuviai suprato, kad jeigu jie eitų į tokį daiktą, jie būtų po Lenkų vadovybę. Tikrai jiems niekas nepasiūlytų čia atskirų postų ir taip toliau, nes nebuvo, tiesą sakant, ir tų ten karininkų tokių pasmušti tokią problemą. Tai šitoj vietoj reiškia tikėtis, kad lietuviai ugningai palaikys tą idėją, jie neturėjo. Tuo labiau, kad tiesiog buitiškai mes nebuvom pajėgus nieko daryti. Mūsų lietuviškų dalinių niekas čia į Lietuvą neįleido, o reiškia kito šaltinio mes neturėjom. Mūsų karininkai tuo metu, 18 metų pabaigoje, 19 metų pradžioje, jie čia dar tik atvyko, kariuomenės nėra. Kas čia gali kariauti? Tiesą sakant, ir Lenkai blogai sukariavo. Taip, ten pavieniai žmonės parodė tam tikrą ryštą, ten vyko kažkokios kovos, reiškia, bet iš esmės nepavyko nieko padaryti. Jau ta lietuvių gudų divizija informavosi jau ten reiškia, palenkiai ar muzūriai. O čia, reiškia, jie ką jie spėjo padaryti? Nu, ką tu gali per pusantro mėnesio čia sukurti? Kokio pusantro mėnesio? Mažiau realiai. Nu, taigi čia pirmom jau sausio dienom įvyko kovos. Tai dėl tos priežasties, reiškia, ir ta Lietuva nelabai, net ir kai jiem, kai pasakai, pavyzdžiui, istorikam tokį dalyką, kad Lenkai tokį priekaištą sako, tai baigit, o kas ten kariaus? Pirmas Vilnius, tas pulkas dar nebaigtas formuoti, taigi jis dar nebaigtas formuoti, tai kuris ten kariaus? Tai mums reikėjo laiko atsities. Kitas dalykas, Augustinas Valdemaras buvo gavęs iš vokiečių patikinimą, kad vokiečių kariuomenė Lietuvą apgins, kol atsistos ant kojų. Mhm. Ta prasme, buvo tas patikinimas, nu, tai vieni mums duoda kažkokias tai garantijas ir kalba apie Lietuvos valstybę, ten karalystę ar ne karalystę, bet apie valstybę, o Lenkija ką jinai siūlo, kurioje vietoje siūlo. Įskyrus bendrą kovą su bolševikais, nieko nesiūlo, tai eiti ir kariauti neaišku už ką, irgi labai sudėtinga. Nes Lenkijos tautiniai minty Lietuvos nebuvo kaip tokios. Čia pas Pilsudskį buvo tas, reiškia, toks, vat, federalistinis matymas, bet pačioj Lenkijoje ar apie tai, kas nors labai kalbėjo. Jie net nelabai ir mąstė, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė kažkaip turi atsirast, nes kiekvienas toksai atskiras daiktas supratimų silpnino lenkišką katalikišką valstybę. Mhm. Tai va, toks labai aiškus dalykas, nes jeigu nori suprasti situaciją, turi pažvelgti iš abiejų pusių. Kol tik žiūri iš vienos pusės, niekada nematysi pilno vaizdo. Tai va, aš ir siūlyčiau tie, kas rašė tos komentarus, kad jie pabažiūrėtų, o kaip iš mūsų pusės tas atrodo. O kaip mes galėjom lemti? Už ką mes turėjom kariauti? Jeigu būtų pasakyti, kad bus atkurta Lietuva, kad ta Lietuva ten, reiškiasi, turės kažkokius tenai, kažką tai turės. Čia gali būti, žinai, ta mintis, kad va, jūs neturėjot
kariuomenės. Tai dėl to Vilnius ir ne jūsų, nors čia aišku, toks plėšikiškas požiūris yra. Nu, ką galima būtų užsakyti? Aš noriu pasakyti, kad Lenkai akcentuoja tą mūsų silpnesnę karinę dedamąją ir kad mus nu, mažiau kraujo liekam, kaip sakant. Nu tai taip, bet tai čia tegul paklausė to pačio Juzefo Pilsudskio, o kodėl jis nusprendė būti Lenku? Mhm. Nu, paprastas dalykas. Nu, Lietuvos žmogus, Lietuvoje žaugęs. Tėvai Žemaitijos, reiškia, dalyvavo šiam trečių metų sukilime apsiženio, reiškia, bėgo paskui nuo persikimų, kad neišvežtų, pabėgo į rytų Lietuvą. Nu ir va tenai jisai auga. Ir kodėl dabar toksai Pilsudskis, o Pilsudskis yra nuo Pilsudų dvaro, lietuviška kilmė visiškai, reiškia, žemaitiška, kaip čia reiktų pasakyti. Kodėl jis tai nusprendžia būti Lenku? Vat šitas klausimas man visą laiką yra labai įdomus, reiškia, kodėl tu... Aš suprantu, kad tu gali, vat, kaip sako tas, žinai, gentė Lituanus, nacionė Polonus. Ok, taip gali būti. Žmonės supranta ir pas tave patį prie namų, abiejų tautų Respublikos vėliavą plevesuoja. Ir aš nematau tame problemos čia užeidamas. Ne? Bet, bet jeigu tu tada iš viso save pradedi etninių Lenkų laikyti, tai man čia yra keista. Aš suprantu, kaip paprasti žmonės, tai gali, žinai, žiūrėti kokiu tai suinteresuotumų naudos, geriau atrodo ar panašiai. Bet kada yra, žinai, bajoriškos giminės, kurios sen, aš tai manau, kad, žinai, Pilsudskis, pavyzdžiui, Lenkai niekada jo nelaiko Lenkų. O toks įdomus dalykas, lietuvis įsiema. Sakau, Liublino aikštėje stovi Pilsudskio pagrindinis lietuvis, supranti. Tai jeigu tu lietuvis, tai tu ir būk to lietuvis, žinai, ir tu kalbėk apie Lietuvos tradiciją, apie dar kažką, tai bet to per daug irgi nėra. Mhm. Tai tik tai yra daugiau instrumentinis pasiūlymas, kaip padaryti, reiškia, vidurinę Lietuvą tam, kad tą Kauno Lietuvą kažkaip nustumti šoną, žinai, nu, tokie žaidimai, žinai. Ir jie mano supratimu, nu, tai ne aš vienas, taip galvoju apie daug kas, ne tik tai, žinai, sugriovė galimybę sukurti lietuvišką, lenkišką kažkokią naują kūrinį, bet sutrukdė įgyvendinti Pilsudskio idėją sukurti kažkokį tai rimtą barjerą tarp Vokietijos ir Rusijos. Tai čia aš manau, kad, bet tai yra vat, nenuseklumas šitos minties. Žinai, kai tuo metu pažiūri tą kasdienybę, nu tai aišku, kad kitaip viskas atrodo. Kiek tos Lietuvos iškūrinai. Tai va taip yra, žinai. Tai čia yra tokie vidiniai procesai, bet tie vidiniai procesai nenubraukia tai, kad lietuviai vis tiek taip matė, kad tai čia yra jų valstybė. Nes lietuviai turi tokią savybę. Jau kas yra kitų, tai kitų mums niekada nereikia. Aš negirdėjau, kad lietuviai norėtų kažką užgrobti iš kažko. Bent jau istoriniais laikais. Netgi ir labai senais laikais. Nu, nebuvo tokio daikto. Nėra to plėšrumo, nėra to, žinai, agresijos. Imperializmo kažko. Gal trūksta kartais. Bet reiškia, bet jie taip mano, kad jeigu to žemės nuo seno buvo Lietuvos, tai čia ir yra Lietuvos žemės, o kokia tu kalba kalbėdai, čia tavo reikalas. Taip, septintas punktas iš devynių primenom. Jei 20-aisiais Lenkiai nebūtų padarę stebuklo prie Vyslos ir įkrėtę Sovietų Sąjungai, kokie Sovietų Sąjungai, jie tai dar nebuvo, jinai buvo Sovietų Rusija, Sovietų Sąjunga 22-ais, ne? Lietuvių kleimų ir pačiai Lietuvai greičiausiai būtų viso gero. Tai gali būti. Bet taip galima pasakyti ir atviršiai, žinai. Jeigu Pilsudskis nebūtų sugalvojęs užpulti Kijevo 20-ais metais, tai gal ta Lenkija būtų visai kitaip atrodžius ir karas būtų pasibaigęs jau, žinai, 20-ų pradžioj. Tai čia, kaip pažiūrėsi, žinai, tai aš manau, kad va, tas, kada tu žinai, kuo viskas baigėsi, tada tu gali pasakyti, kad, nu, matai, gal čia gerai gavosi. Nu, tai taip. Bet, pavyzdžiui, jeigu būtų... Nu, ta prasme, o ką mums reikėjo daryti? O kaip, pavyzdžiui, užduoti tokį paprastą klausimą. 20 metai Lietuvos valstybė su Lenkija nebeturi, reiškia, jokių ten principio reikalų, ne, ir tada, vat, bolševikai čia naivaikšto, ir tada Lietuvai yra šansas nusibriežti linijas, sienas. Tai mumsgi buvo šansas. Tai lietuviai dabar nubrėžia tas sienas ir yra blogai, o kai Lenkija, reiškia, Rygos sutartimi 21 metais tą patį padaro su savo rytų sieną, tai viskas ok. Ne. Nu tai palauk, tai visos valstybės turi savo interesų ir turi reikalą užtikrinti savo kažkokias aiškias sienas. Tai čia dėl to niekas negali kaltinti, to labiau, kad lietuviai netgi šitą savo norą derino su sąjungininkų misijom, kad jiem pritarė, pasakė, kad nu, čia jūsų reikalas. Tai mes čia mūsų teisė. O kai sakoma, kad nu, va, lietuviai ten, žinai, su bolševikais užpuolė Lenkiją, nu neužpuolė Lenkiją. Lietuvių dalinių Varšuvos mūšį nebuvo bolševikų pusėje. Bolševikai labai norėjo, bet lietuviai nepasirašė už tai, kad taip negalima daryti. Tiesiog taip daryti negalima.
Užtat, kada Lenkija reiškiasi už Polą Lietuvą, tai taip lietuviam, taip negalima daryti, čia etinis pažeidimas. Jeigu tai padarys kokie bolševikai, vokiečiai ar ten kažkokie dar, žinai, kiti, nu, tai čia jų reikalas, žinai, priešai yra prieš. Bet kada Lenkija tą padarė, va čia ir yra. Man teko kalbėti su Valkų konferencijoje apie tai. Taip. Nes jie kalbėjo apie tą, reiškia, kaip jisai, Seinų sukilimą tą vadino. Tai sakau, kas yra Seinų sukilimas? Sakau, Seinų sukilimas lietuvių akimis buvo baisus aktas prieš lietuvius. Nes lietuviai nemanė, kad su Lenkais, nu, tai kažkokie tenai sienų formavimo su laikotarpiu įtampos ir taip toliau, bet nelaikė Lenkų tokiais formaliais priešais, bet po to jau ir Lenkų frontai ir kiti dalykai atsiranda. Tai čia yra mano supratimu, žinant tą situaciją, vis tik tai daugiausiai to tokio diktato buvo iš Lenkijos pusės. Ir čia dar, aišku, susiję yra ir su, žinai, su luominiais dalykais. Nu, tai lietuvių kilmė, kiek ten tų bajorų pas mus buvo, nu, tai daugiausiai valstietiškos kilmės. Tai Lenkų požiūriu tai yra visiškai, nu, kažkoks prastas judėjimas. Kaip jie kazokus žiūrėjo, tai panašiai lietuvius jau tuo metu žiūriu. Tai va, bet lietuviam toks nepriimtinas reikalas buvo. Nes mes kažkaip nemanėm, kad mes esam kažkokia, reiškia, visiškai nauja tauta. Nu, to tokio nebuvo. Mes 18 metais atkuriam Lietuvos valstybę. Nesukuriam, o atkuriam. Buvo šitas dalykas. Tai jeigu atkuriam valstybę, tai reiškiasi su atributais tame tarpe su Vilniu. Aštuntas. Žiligovskio maišto vadai ir dauguma dalyvių buvo vilniečiai. Jie buvo labiau palaikomi vilniečių daugumos nei ne. O čia mes turbūt turim ir žydus prisiminti, kurie buvo labiau palankus lietuviams. Čia, kitaip sakant, čia nebūtinai tiesa, kas parašyta. Nu, tai taip, tai ten kaip sakyt. Aišku, ten yra sudėtingesnių dalykų, kadangi Vilniaus miestas, jeigu mes apie Vilnių, kaip apie miestą kalbam, tai jis manė, miestas, kad jam buvimas prie Lenkijos duoda didesnę saugumo garantiją. Iškia, žmonės vis tiek orientuojasi stipresnį. Čia yra irgi toksai dalykas. Nes būtent Vilniaus miesto nuostatas daugiausiai lėmė ne pilsudskinę federalistinę idėją, o Dmovskinė nacionaldemokratų. Tai jiems sutapimas Lenkais atrodė gal geresnis dalykas. Bet ten tas pasakymas, kad rėmė, tai čia daugiau priklausė nuo tų žmonių, kurie aktyviai reiškiasi. O aktyviai reiškiasi tam tikrai nedidelė dalis žmonių. Nes, pavyzdžiui, ką rodo tas reiškia, Želigovskio visas žygis, kad iš principo Vilnius nelabai palaikė karą su Lietuva. Ta prasme, tai buvo toks nerimtas reikalas ir tai negražu buvo. Ir nerimta bendrai tas visas maištas. O reiškia, kada jie taip žiūrėjo, nu, tai jie priklausimas Lenkijai atrodė perspektyvesnis, viskas bus geriau. Dar, žinai, taip pat nepalaikė šitos idėjos dvarininkai, kadangi žemės reformos klausimas, tai socialinis aspektas čia labai svarbus, akivaizdžiai. Ten gali pasižiūrėti, pavyzdžiui. O kita vertus, tai lietuvių gudui tose dviejose divizijose, nu, realiai pusantros, nes viena brigada jau ten anksčiau buvo internuota. Tai, reiškia, nu, sakykime, tokios trys rimtos brigados. Tai tose brigadose tų vietinių žmonių buvo, bet kaip kuriam daliniai. Nu, tai vat aš sutinku su to, pasirašau, kad pirmas Vilniaus raitelių pulkas, reiškia, o ten buvo didelė koncentracija vietinių. Štai jisai visą laiką buvo pirmaujantis, buvo motivuotas kare už savo žemės ir taip toliau. Kituose daliniuose, nu, taip pasižiūrėti, ar ten Gardino, ar Naugarduko, ar kiti tie pulkai, Kauno pulkasgi buvo, žinai, tokie. Tai jie formuoti ten. Tai ten, žinai, kiek jau jie ten sugaudė tų vietinių gudų ar lietuvių, tai tiek, o šiaip paskui formavo šito, kas buvo. Karininkų prasme, tai ir visai tenai iš Lenkijos kariuomenės daug kas atėjęs. Tai ta prasme, kad čia nebuvo jau taip jau grinai jau vietiniai surinkti. Bet tokios pastangos juos surinkti buvo. Be jokios abejonės, nes tai buvo bandymas rasti vietinių gyventojų palaikymą šitam Lenkijos iki pirmo padalinimo konceptui. Okay. Ir paskutinis devintas. Neesminis faktas. Tautų sąjunga 23-ųjų kovo 15 pripažino Vilnių Lenkijai. Lietuva nesutiko su tuo. Nu, tai ta natūralus dalykas, kad nesutiko ir šiandien nesutinka. Ir nereikia galvoti, kad sutiks kada nors. Nes reikalas tas, kad reiškiasi, jeigu mes kalbėtume apie ambasadorių konferenciją ir visą, kas ten vyko, nu, tai išorinės jėgos daug ką galėjo spręsti. Tarp jau kaip ta pati Kerzono linija. Garsioji linija, per kurią reina šiandieninė Lietuvos-Lenkijos siena. Ar Lietuva dalyvavo nustatant Kerzono liniją? Nedalyvavo. Reiškia, Lietuvos neįpareigoja šitie sprendimai. Nes niekas kitas negali,
negali to nuspręsti. Aš žaidžiau tokį žaidimą, žinai, su šauliukais tokioj stovyklai. Nu, va, čia vieni Lenkai, kiti Rusai, treti Lietuviai, žinai, nu, ir kokios jūsų pretendijos į Vilnių. Nu, ir ten tos kaip, trys grupės, papuolė po vieną Lenką, po Rusą, ten, žinai. Nu, ir jie ten, žinai, gerai ten susidėliojo tos dalykus. Nu, ir tokia buvo, žinai, mano tokia žaidimas. Sakau, nu, tai gerai, tai kadangi jau čia taip jau jūs jau išklausėm jūsų nuomonės, nu, tai tada, žinai, ir sakau, Vilnių, tada skiriam Lenkiai. Ha, visi šauliukai, ne, žinai. Tai sakau, tas trečias arbitras, jis nebūtinai nusprendžia teisingai. Mhm. Jisai nusprendžia, kaip jam pačiam naudinga, kaip jam tuo metu pasirodo, reiškia. Tai nereiškia, jeigu tu pripažįsti šitą daiktą. Nu, tu kaip tai, Lietuva šiuo atveju. Taigi nepripažino šitų 23 metų sprendimo dėl Vilniaus. Ir dar 38 metų Lietuvos konstitucija rašyta, kad Vilnius sostinė. Jau po ultimatumo priėmimo. Ultimatumo priėmimas, kaip kai kurie sako, kad čia buvo susitaikymas su Vilniaus praradimu. Ne. Čia tiesiog buvo suvokimas, kad jeigu mes neturėsim normalių santykių su Lenkija, bent kažkokių santykių, mes neturim šansų patekti į vakarų pasaulį ir turėsim rinktis tarp Vokietijos ir Sovietų Sąjungos tuo metu, kur nuo abi variantai buvo blogi. Dėl to mes ėjom šito keliu. Bet tai nereiškia, kad mes jau visko išsižadėjom. Nu, tiesiog kažką reikėjo tuo metu daryti. Mhm. Bet tai nereiškia, kad mes išsižadėjom. Ir negalim išsižadėti. Nu, kaip tu gali išsižadėti savo sostinės, kurioje palaidoti tavo valdovai. Nu, dabar, kaip aš su Lenkais žaidžiu tą žaidimą, sakau, tai taip, žinoma, Vilnius yra Lenkų, bet Krokuva yra Austrų. Mhm. Nu, tai čia tam, kad jie suprastų, ką tai mums reiškia. Nu, tai kaip tu gali dabar... Pasaky, kad Vavelio pilis yra ne Lenkija. Nu, tai Lenkas, nu, Šoblis iš karto. Tai jau tas pats yra su mumis. Ir kita vertus, o kam Lenkiai tas Vilnius? Mhm. Kad tai yra nepriešiškas miestas Lenkų kultūrai, tai be jokios abejonės. Ypatingai 19 amžiaus pradžioje, mano taip vertinimu, moderni Lenkų tauta gimsta Vilnių. Nu, bent vienas iš pagrindinių centrų. Tai yra tikrai taip, Vilniaus universitetas. Mhm. Tai jiems svarbu tai yra, bet lygiai taip pat vokiečiams svarbus malūnas prie Tauragės, kurie apsisprendžia remti tautinę idėją, o ne. Tai žinai, tai ką dabar čia Vokietija? Nu ne, tiesiog ta vieta, kur tas įvyko, tai labai svarbus dalykai ir, pavyzdžiui, niekada nejaučiau priešiškumo Lenkų turistam Vilniui. Ar ten Trakuose? Kaip tik priešingai, man tai žmonės mėly ir malonus, ir jie domis, ir čia daugybė dalykų susiję. Bet aš lygiai taip pat, kaip Lenkai gerai jaučiasi Vilniuje, aš taip pat gerai jaučiuosi Varšuvai. Aš ją vadindavau, tai ne svetimas miestas, tai ne užsienis. Aš tikrai daug laiko Varšuvai praleidau, žinai, archyvai ir visą kitą. Nes man tas miestas mielas. Ten stovi pilna lietuviškų ten rezidencijų ir šiaip tos Lietuvos, ten labai daug, žinai, tai buvo jungtinė tokia, nu, vis tiek centrinė vieta, kur valdovas sėdėjo. Tai gal ir gerai, kad taip yra. Tai ir negriaukim to, ir važiuokim, ir džiaukimės, ieškokime savo šaknų. Esu ekskursijas po Kauną vedžiuojęs, ten apie Mickevičių pasakojęs. Tai ir gerai, kad taip yra. Bet jeigu mes pradėsim ant tokių dalykų statyti teritorinės pretenzijas, va tada mes turėsim konfliktą, kurio aišku pasinaudos mūsų kaimynai iš rytų. Arba iš ten dar, kokie ten bus tuo metu tie mūsų prieš. Tai norint išsaugoti santoką, reikia dėti pastangų ir reikia gerbti vienas kitą. Jeigu tik tai nebus pagarbos, jeigu tik diktatas, bus priešiška reakcija ir tada ta priešiška reakcija pasinaudos priešai. Aš tik priminsiu, kad rašęs šitos punktus rėmėjas, aš matau, kad jis nedarė tai tam, kad reverberuotų Lenkų agresorių doktrino tam, kad čia sukeltų diskusijoje lietuvių reakciją negerą. Jis tiesiog aš spėjus parodė, kokie gali būti Lenkų, ir ne tik Lenkų, turbūt, argumentai, kas yra, nu, dėl diskusijos buvimo, viskas čia gerai. Ir matai, čia yra svarbus klausimai, todėl, kad, pavyzdžiui, žmonės, kurie gyvena Vilniaus krašte, Vilniaus rajone daugiausiai, ne, kiek man teko susidurti įvairiose vietose, tai didžioji dalis žmonių nežino iš viso. Nežino, tiesiog nežino. Tie, kurie žino, tie, reiškia, aišku, linkia palaikyti tą tokį lenkišką kalbėjimą, bet tas, ir tas yra pavojinga, žinai, kurioje vietoje, kad sako, kad 39 metais Lietuviai okupavo Vilniaus kraštą. Tai čia negerai. Čia labai negerai. Čia yra labai negerai, nes Lietuviai tikrai neokupavo jokio svetimo krašto. Jie tiesiog atėjo į tas teritorijas, kurias jie visą laiką sakė, kad tai yra jų.
Mhm. Ir čia, žinai, yra visai kitas statusas, tai yra, kada tu ateini tą žemės. Taigi yra buvę ir toj pačioj Lenkijos teritorijoje, kada jų žemės buvo kažkam kitiem priskirtos ir jie ten su didžiausia nostalgija, nu, pavyzdžiui, Vroclavas, jisai didžia dalim yra sudarytas iš buvusių Lvovų gyventojų, vat kultūriškai dominuoja. Jiems tas Lvovas svarbus, jie ten turi fundacijas, ten, žinai, dar kažko, tai, nu, bent prieš keletą metų tai buvo. Tai ir tai negali tu pykti ant tų žmonių, nes jie iš ten kylė, jie ten gyveno, ten jų žemės, ten jų kapinės yra, žinai. Ir tas sentimentas yra svarbus, nes Lvovas buvo toks pasienio miestas, žinai, kur ten tikrai koncentracija lenkiškos kultūros didelė. Ir, pavyzdžiui, man visiškai niekada neužkliuvo, kiek aš važinėdavau po Prūsiją arba po tas, jau, žinai, Pamario ten žemės, kur daug žmonių iš Lietuvos. Tai ten, nu, jų kilmė lietuviška, lenkiška, kaip ten kas savęs supranta. Bet tai tie žmonės mėly, jie man yra dvasios broliai, jie kilia iš tų pačių vietų. Jie turi didžiulį sentimentą Lietuvą, ypatingai vyresnė generacija, dabar, aišku, jau išmirus, jinai tie, žinai, kur ten gimė Lietuvoje, ar ten nesenai ten tėvai jų buvo. Mhm. Tai mes neturime iš to daryti kažkokio tai to, bet mes geriau padėkim, vat atvyksta tos delegacijos, padėkim surast tos kapus, reiškia. Ir, pavyzdžiui, tas, va čia mes turime žiūrėti. Tai nėra priežastis skelbti tą vietą Lenkiją, bet tai reiškia, kad mes kultūriškai esame labai susiję. Ir dabar man teko čia su Latvijų tokia delegacija vedžioti, tai tada jiems aiškini, kad lietuviai su Lenkais yra kultūriškai labai artimus tautos, nes gyveno vienoje valstybėje ilgą laiko tarpą ir tai yra tikrai antspaudas, kuris uždėtas. Tai nereiškia, kad mes tapatus, tai nereiškia, kad Lenkai yra mūsų priešai, reiškia, ir tai ne, tai yra mūsų broliai. Bet tas balžudiškas karas, jisai būtų neįvykęs, jeigu būtume tiek ilgai nebuvę toj Rusijos okupacijai. Jeigu būtume neturėję, žinai, to spaudos draudimo, kuris mus žiauriai, nu, kultūriškai nusmugdė. Baisiai nusmugdė. Nu, tai iš kur ta tamsa, iš kur tas neišsilavinimas, iš kur tie analfabetai Lietuvos kariuomenė. Nu, vat iš šito dalyko. 19 amžius, taigi pažiūrėk, kas pasaulyje vyksta. Žmonės raštingi, žmonės siekia, žinai, visokio pas mus, kas. Sėvira zapadnai krai. Tragedija. Ne. Nu ką, ta džiugia gaida. Tiesa, turbūt reiktų man dar kamus pasakyti daugiau, negu aš parašiau šitam kontribį, patrono, tai iš vis nieko neliečia. Bet aišku, situacija, jūs žinot, apie kontribį vyksta kažkoks ten bazas. Aš ten nemanau, kad reikia daryti kažkokius staigius judesius. Aš iš ten išeiti dabar, aš nematau prasmės. Jeigu man pasakysit, kad ten yra reputacinių problemų su pačia platforma ir jos valdytojais, sakysiu, turbūt taip. Bet kiek man yra žinoma, tas kur tikrai buvo vagis, jisai nušalintas ir dabar valdo ne jis, tai labai lengva viskas sugriauti, žinot. Ir aš neketinu dabar išeidinėti iš kontribį, bet aš pasileidžiu dar ir Substacką, kur aišku, viskas bus vienodai, ta visna, jeigu jūs esat Patreonė, nebėkit Substacką, jeigu esat kontribį ir norit bėgti iš kontribį, tai tada bėkit Substacką arba Patreoną. Ačiū, Valdai. O galima dar vieną minutę? Galima. Tu gali kiek nori minučių čia. Aš jaučiu tokį labai svarbų daiktą, kad mes neišmokom 20 metų pamokos. Ne. Bendrai. Ir kad mes turime formuoti lygiavertį santykį su Lenkija ir jokių būdų nepradėti paišyti ten, žinai, kad ten nebuvo kažko, ar ten keisti savo sąmonę, žinai, kad ai, nebuvo čia. Tai taip negalima daryti. Mhm. Bet buvo tas karas. Karų istorijoje būna karai. Taip. Ir jie praeina ir palieka didžiulės žaizdas ir trunka po šimtmečius kai kurie. Taip. Bet ateina laikas, kada tai tampa praeitimi, ir tada reikia tą karo kirvį užkasti. Ir užkasti visiems kartu, sueiti ir tada nuo to pradėti. Taip kaip vokiečiai su prancūzais kažkada užkasė karo kirvį. Vat man šitas pavyzdys yra labai svarbus, žinai. Ir užtat mes turime ne kalbėti apie tai, kad reiškia, kaip čia lietuviai okupavo Vilnių. Tai čia taip pat galima pasakyti, kad Lenkai okupavo Krokuvą. Ne, iš kažko ten atėmė tenai. Nu, tai, bet turime kalbėti apie tai, kad mes turime atstatyti mūsų buvusį lygiateisį santykį. Jeigu mes šitą atsistatysim, šitas junginys gali labai ilgai gyventi. Prie jo prisijungs Baltijos šalis, prisijungs Suomija, prisijungs
Rumunija, žinai, ir kitos šalis, tos centrinės rytų Europos, reiškia, kur yra tokia juosta eina, ir ta Pilsudskio idėja, kuri yra nuostabi ir geniali, mes turim padaryti tokį daiktą, jinai taps realybė. Bet jeigu mes tik tai pradėsim viską formuoti, reiškia, per savo tą nacionalinį prizmę ir čia dabar kariausim už tą lenkybę, ar ten reiškia, kur tik jos yra ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, ir toj vietoj, reiškia, nepagalvodami, ką tai reiškia kitiem, tai taip ir liksim. Nacionalinė valstybė, bet nedaugiau. Netapsim to, ko mes turim tapti, o priešo turim sodžiai. Čia labai lengva pasakyti, čia yra teisingos mintis, bet kaip padaryta. Nu, kaip lyginant su to, kas buvo tada, šiandien mes esam labai geroje situacijoje su Lenkija. Mes esam labai geroje situacijoje, turim labai daug draugų. Taip. Reikia stiprinti tos santykius, reikia dirbti prie projektų, bet jie turi būti abipusiai. Mhm. Aš nekartą susidūrėjau su situacija, kada iš Lietuvos pusės trūksta ambicijos. Mhm. Trūksta suvokimo, kad mes lygiaverčiai. Ar tai neišsilavinimas, ar tai kažkas yra, bet iš kažkur tai ypatingai valstybės viršūnėse tie dalykai jaučiasi. Ir ne dabartiniai valdžioje, bet iš principo, aš su Lenkais pašneku, tai girdėjęs tokius baisių dalykų, kaip Lietuvos valstybė maždaug užima iš karto tokia, žinai, subordinuota pozicija. Nu, mes maži tenai, tai tas negerai. Reikia formuoti lygiavertį santykį ir tada turėsim tvarę sąjungą. Aš manau, kad tai yra padaroma ir mes dar mūsų laikais tą padarysim. Gerai. Ačiū visiems. Iki. Iki.